kiekvienas garsas, jisai turi savo vibracijas, jis turi savo prasmę, ar ne, jisai neša savo žinutę ir viskas gerai. Tai žodis žiauriai, jisai yra nuostabus žodis, kuris turi vienintelę prasmę, tai yra negailestingai. Žinau, kad žemaičiai ten man pradeda ginčytis ir visa kita. Ir sakyt, kad čia nuostabus žodis, kaip ir žodis baisiai. Baisiai geras, ar ne? Tai baisiai ir geras, nu toks vat nesuprantu. Baisiai gražus. Tu labai baisiai gražus. Labai. tai ką reiškia žiauriai, žiauriai myli, tai paskui, ar ne, žiauriai myli, atėjo vyras, primušė, paskui sako, nepyk draugavo mylim, ar ne? Nu tai čia apie ką? Nes nu mūsų organizmas, jisai irgi nedurnas, jisai iš karto paima vibracijas, jisai iš karto priima viską į kūną. Ir jeigu aš padaryčiau su tavim ten raumenų testą, kaip tavo kūnas reaguoja į žodį žiauriai, kiek yra daryta tyrimų, ta prasme, kiek mes praktiškai tai darėm ir jaunimo stovyklo, ir moterų stovyklo, ir suaugusių stovyklo, ar ne, time-out'e. Taip. Ta prasme, kur, bet kokia stovykla mes padarom šitą visą laiką eksperimentą, praktiką, testą ir testą, ką duoda žodis žiauriai. Tai, nu, visais atvejais nebuvo ne vieno atvejo, kad jisai pastiprintų organizmą, ar ne, suteiktų jėgos, suteiktų galios, suteiktų kažkokio vidinio, raumenis iš tiesų nusilpsta. Ir tai yra jūsų kūnas. Jeigu jūs galvojat, kad jūs esat protingesni už savo kūną, I am sorry, bet nu ne vienas mes nesam protingesnis už savo kūną. Nes protas jisai meluoja, o kūnas jisai nemeluoja. Taip. Tai dar labai geras klausimas yra už